Sveiki žiūrovai. Senokai buvau su jumis susitikęs, kažkaip buvau tokia kūrybinė pertrauka. Ir šiandien sekmadienis, viešpaties diena, bandysiu važiuoti į bažnyčią, bet tokią mintį kažkaip pasigavau. Vienu žodžiu, po naujų metų, kaip čia Trumpas, mūsų visų mylimas, kažkaip pagavo tą Madurą. Čia viskas prasidėjo kažkaip įdomus dalykai. Ir rusai pradėjo labai stipriai bombarduoti Ukrainą. Raketos, ten dronai, vos ne po tūkstančius leidžia į dieną, ten šimtais tiesiog. Tai aš galvoju, kodėl mūsų visa krašto apsauga ir visi televizija tyli, kur čia yra priežastis. O priežastis yra, aš tik dabar supratau, kur tai yra priežastis. Reiškia, kai prasidėjo Ukrainos karas, rusai vogdavo skalbenkės, mikrobangės ir tualetus. Tai aš taip supratau, iš skalbenkių ir mikrobangių jie darydavo raketas, o tualetus pardavinėdavo. Jie siūsdavo į Rusiją, tai gaudavo gerus pinigus. Tai aš, kodėl kažkaip nei krašto apsaugos ministras nieko nesako, jeigu pavyzdžiui, tikriausiai ukrainiečiai jie blogai naikina tualetus, jeigu jau išeini iš namų, turi sudaužyti klozetą, būtinai. Ir mikrobangės ir skalbenkas turi visas sudėgyta, sudaužyta, ten tas mikroschemas išlupti, nes neįmanoma šitiek raketų prisigamino. Tai ir čia Lietuvoje tas pats būtų, jeigu turi pirmi tokie įsipareigojimai žmonių turi būti, jeigu tik tai pultų sudaužyti visas mikrobangės ir skalbimų mašinas. O tualetus sudaužyti irgi, kad jie gauna valiutą, parduoda, aš taip suprantu, į Rusiją, nes ten jų neturi. Ir dabar net iš visų sankcijos yra uždėtos. Italai tikriausiai negali santechnikos ten priemonių pardavinėti, įsivaizduoja ten, kas daros. Tai dabar iš viso auksų kaina tie tualetai. Tai sudaužykit tualetus būtinai. Jeigu pultų, tai pirmiausia tualetus sudaužot ir mikrobangės su skalbenkom. Tai tiek, aš nežinau, gal kas turi priėjimą prie ministro ar prie kokių viešus tokius, kad daugiau pasleis šitą informaciją, nes čia yra baisu, šitiek dronų, šitiek raketų per dieną leidžia. Prisivogia tų skalbenkų, tikrai čia yra kažkas ne... Ir visi tyli, ir nieks nesako šitų dalykų, tai aš niekaip nesuprantu. Tai aš nežinau, čia reiktų surimtėti labai ir kaip pasakyti, čia, žinai, sakau, tai tik tiek aš norėjau, man toks nerimas, žinai, širdį, tai aš sakau, gal pasidalinu tokią informaciją, jeigu kas, tai žinosit, ką daryti. Tai iki pasimatymų, geros viešpaties dienos, gražaus sekmadienio, sudie.